Pažeisiu protokolą ir pirmiausiai kreipsiuosi į mūsų brangias mūsų žmonas, vyrus, vaikus ir šeimas. Tai tie žmonės sudarė galimybę ir leido jos truputį apvogti laiku, kad galėtume praeiti tą kelionę kartu su jumis. O dabar, kaip pridera, viceministrė, vicerektorė, dekanai, dėstytojai, akademinė bendruomenė, ponai ir ponios. Noriu papasakoti 3 trumpas istorijas apie mano gyvenimą. Pirma istorija yra apie baimę. Aš baigiau studijas 2000-aisiais ir tuo metu aš pasirinkau savo kelionę šeimai, uždirbti pinigus ir pradėti auginti vaikus. Ir laikui bėgant supratau, kad viduje baimė yra didžiulė ir gal ne laikas daug kas sako, o gal jau nebereikia, kai kada išgirsdavau. Tačiau stoviu čia ir džiaugiuosi, nes perlipau. Perlinkau dėl to, kad buvo palaikymas ir buvo tie žmonės šalia, su kuriais aš galėjau pereiti. Tad gerbiamieji, turėkime svajonių ir svarbiausia, turėkite komandas, kurios jums padės pereiti per tai. Antroji istorija apie ribotumą ir durnumą. Vaikystėje dažnai girdėdavau, kad nesu pakankamas. Ir kartais tiesiai sakydavau, durnas. Mano tėtis garbingo amžiaus, beje, jis sėdi čia. Kartais net ir dabar pasako, ašgi durnas. Ilgai nepriimdavau to ir slapčia pergyvendavau, nes nesuprasdavau, bet dabar stovėdamas čia, aš suprantu, kad tai yra išminties pasekmė. Nes kuo daugiau aš mokausi ir sužinau, tuo aš suprantu, kokios platybės yra nepažintos. Tad gerbiamieji, priimkime savo ir kitų ribotumą, ne kaip trūkumą, o kaip dovaną augti. Tai kelias į išmintingesnį, jautresnį ir brandesnį žmogiškumą. Ir trečia istorija apie viltį ir bendrystę. Kai įstojame ir pirmomis dienomis mūsų paklausė, kodėl jūs įstojate į Riomerio universitetą. Neslėpkim, kai kurie Riomerį laiko liktai kažkuo tokiu keistoku universitetu. Ir daugelį tada mes pirmąjas paskaitos metu įvardinom paprastus dalykus. Kažkas popierio atėjo, kažkas diplomo, kažkas žinių ir taip toliau. Tačiau, baigiant studijas, kai mūsų paklausė, ką mes gavom, mes kalbėjom nebe apie tuos dalykus, apie ką buvom pirmom dienom. Mes kalbėjom apie tolerancijos užauginimą, apie bendruomenę, apie grįžimą į akademinį pasaulį, apie tai, kad mes kartu išmokstame daugiau, dalindamiesi. Ir mūsų universitetas, šitas universitetas suteikė erdvę, kurioje tai įvyko ir tai yra didžiulė vertybė. Sutikome nepaprastų savo sričių profesionalų. Ačiū dėstytojams. Tikrai mūsų kursas buvo iššūkis. Kai dėstytojas atsistoja ir sako, tai gal tu pašnekėk, o aš norėčiau paklausyti, bet džiugu, kad mes radome kalbą, radome klausimus, į kuriuos galėjom kartu diskutuoti. Ir galiausiai tapome bendruomenę, kurioje atradome tikruosius gyvenimo herojus. Aš leisiu savo vadinti visus mano kursiokus herojais, nes mes turėjome kursą Trakų merą, Riešės bendruomenės variklį, rankinukų verslininkę, finansų evangelistą, drąsų marketingistą, nesuvokimai greitai analitiką, kuris bekalbant dėstytojų jau atsakymus pasako, geros nuotaikos mokytojų ambasadorės, gamybos ekspertus, IT ir AI rekomenduotoją, sodros reputacijos įkvėpėją ir taisytoją, socialinį kunigą ir kitus man svarbius herojus, kuriuos pasiliksiu savo. Tad gerbiamieji,
vertinkime bendrystę, kurioje slypi tikroji transformacija. Nes žinios įgalina, bet žmonės įkvepia. MRU tapo ne tik žinių šaltiniu, bet ir vertybių bei žmogiško ryšio erdvė. Baigdamas noriu su jumis pasidalinti ne receptu, nors dabar yra įprasta vis pasakyti top 3 ar top 10 ir kažką tokio. Ne, aš noriu pasidalinti priminimu, kurį verta nešioti ir nešti toliau. Jei jauti baimę, tai ženklas, kad eini link augimo. Neapeik ją, o ženk tiesiai per ją, už jos slypi tavo drąsa. Jei susidursi su ribotumu, apkabink jį. Tai nesilpnybė, o tikrasis pradžios taškas, išminčiai ir atjautai. Jei turi bendrystę, saugok ją, nes per ją tampame daugiau nei tik asmenybės. Tampame bendrų poveikių pasauliu. Ačiū jums visiems. Šiandien išeisime iš čia su diplomu rankose, bet dar daugiau. Su atvira galva, šilta širdimi ir drąsia siela. MRU studijos kokybiškam gyvenimui. Ačiū. Ačiū labai Žanui Mindaugui. Taigi, diplomai jau po truputį nerimsta, laukia savo šeimininkų.